skirtumo nėra. Kokį saldainiuką po krepšio atiduoda Gebenui. Kenny Gainsas. Gebenas, opa, iš viršaus per Mindaugą Kupšą krauna Martinas Gebenas. Ūgio deficitas nemotais. Juvės debiutantas. Nevėžis po truputį įsivažiuoja, atakuodamas iš toli, bet dabar skylės baudos aikštelėje. Na, su Maldūnu dar juda Nevėžis. Vienas atkovotas kamuolys. Pradzevičius. Martinas Gebenas. Turi žaisti aštriai. Junakovičius gintis kietai nebegali. Čia Gebenas krauna kamuolį per Minetą. 4 sekundės reikia, mes Zacharovui nepataiko. Zacharovas Gebenas. Išveda į priekį savo ekipą. 5,5 sekundės atsakomojų Nevėžio. O tačiau reikia anksčiau pradėti žaisti štai taip. O Tomas Dimša dabar taip pat žaidžia gana stabiliai, tačiau nebe tokie. Aukšti jo rodikliai, čia Martinas Gebenas. Vienose rungtynėse pralaimėjimą patyrė pratesimo metu, jį pralaimėdami 11-0. Čia Gebenas, 2 taškai. Uteniškių. Gebenas, įkvėptas to sėkmės, dabar pataiko Fuksą. Kokia emocinė bomba buvo susprogdinta ten, čia! Martinas Gebenas serviruoja dar vieną fantastišką epizodą. Kur buvo toks Utenos Juventus žaidimas iki maždaug 5-osios antro kėlinio minutės? Na čia neįdėjo, pamušė kamuolį. Gebenas karaliauja po varžovų lentą. O va čia pirmas rezultatyvus uteniškių perdavimas. Bičkauskis 5 sekundės. Zacharovui slysta kamuolys iš rankų, reikia mes. Dar daro Gebenas. Dimša, saldainiukas Martinui Gebenui. Čia jau aukštikalnis neturėjo varianto, atėjęs į pagalbą prieš Juvės gigantą. Gebenas dar kartą drasko varžovų gynybą. 2 taškai ir aukštikalnis. Atkovotas kamuolys ir pagrindinis Juventus rezultatyvių perdavimų dalintojas įsirašo pirmąjį, jo Martinas Gebenas. Ne 2 minutės, Gebenas iš 3 taškų zonos, Martinas Gebenas pataiko dabar po užtvarų. Tą matėme ir dabar Gebenas! Oho, kaip paskraido Martinas dabar. Prie nuskaiko baudos aikštelė ir tai apie ką aš buvau užsiminęs. Gebenas šiandien sustabdyti bus labai sudėtingo, Dovis Bičkauskis čia. Fantastiškai tikslus jo perdavimas ir Gebeno galingas dėjimas. Dimša. Jo perdavimas Gebenui ir Martinas Gebenas. Efektingiausias šios dienos rungtynių epizodas. Marustu jau prieš tai buvo tiesiog fantastiškai, tačiau jūs tik pasižiūrėkite. Dimša, kokį gerą čia perdavimą atlieka Gebenui ir šis su varžovo pražanga. Grūda kamuolį iš viršaus. Gebenas yra tokia jėga šios dienos rungtynėse, kurios... Dimša. Jo perdavimas Gebenui ir na, čia Gecevičiaus pražanga, kuri neturėjo net šansų pristabdyti Gebeno. Martinas Gecevičius čia pliaukštelėjo per ranką varžovų vidurio polėjo. Gebenas ties. If you would like to take your social media and social networking up to another level, please follow BetSafe LKL on YouTube, Twitter and Instagram. Go follow.